Sveiki visi, taigi judam toliau prie mūsų playerio gaminimo, programavimo, stilizavimo ir šiandien mes sukursim jam kažkokį tai išvaizdą, na, padarysim taip, kad playeris atrodytų lyg jisai būtų monitoriuje, ne? Ir kažkiek tais gal padirbėsim prie mygtuko play pauzė. Taigi mūsų playeris kol kas atrodo štai taip, čia mygtukas kažkoks, playeris prie pat kampo prispausas, na ir jis yra tiesiog, na jis neturi jokio rėmo, nieko panašaus neturi, tiesiog yra taip, kaip yra įkeltas, ar ne? Ir galbūt šiam pasidarykime, kaip ir sakiau, kad, na, sudaryti tokį įvaizdį, jog mūsų playeris yra kažkokiam tai monitoriuje, tai skurkime tą monitorių. Ir gal kažką su mygtuku padarysim. Nežinau, žiūrėsim. Taigi, štai mūsų praeitos pamokos darbas. Šokame į CSS failiuką. Ir dar ką aš noriu pasidaryti prieš judant toliau, tai tiesiog prisiskirti defaultus. Tai visų pirma, mano body. Norėčiau prisiskirti text align center. Ir dar norėčiau visus naujus, sakykime, tagus HTML5, tai kaip section ir nav šiuo atveju, pasidaryti display block. Kad būtų ramu. Taigi, baigti darbai. Čia galime pasirašyti komentarą. Ir toliau galėsim kažką jau didinėti. Na, galima, aišku, pasižiūrėti, ar kažkas pakito. Kaip matote, pakito. Mano playeris atsirado vidury mūsų lango. Na, taip jau yra. Aišku, mes čia gal kažką padidinsim. Ok, o atsirado per vidurį dėl šito dalykėlio. Gerai, nesmė. Galim iš tikro pradėti. Tai nuo ko mes pradėsim? Mes pradėsim gal iš eilės nuo dizaino. Ne, turim ID dizainas. Tai būtent ir susikurkime tą dizainą. Dabar esmė tokia, kad mūsų playerio langų dydis yra 640x360 ir mums reikia dizaino tiksliau rėmams priskirti taip pat width. Ir width aš norėčiau sukurti šiek tiek didesnį, kad, na, jis išlysto į kampus. Kadangi mes turim 640, tai pridėkim 50 kokių, tai bus 690, ar ne? Taigi, nu, toks įdomus skaičius. Gal tiesiog suapvalinkim iki 700. Toliau, man reikėtų pasirašyti marginą 10 pikselių nuo viršaus ir auto į kairę ir į dešinę. Na, kad šiek tiek mūsų tas dizainas būtų atitolęs nuo viršaus. Na, kad nebūtų labai prilipęs prie web browserio viršaus pačio, ne? Tai sakykime, šiek tiek patolinam. Toliau mes galim pasirašyti, aišku, padingą, kad, na, pamatysit po to, kur tas padingas, kokius 5 pikselius, kad video nebūtų labai prisispaudęs prie kampų pačio, na, vėliau viską surašykime iš pradžių gal ir tada aš paaiškinsiu. Toliau, backgroundą. Backgroundą norėčiau prisiskirti kažkokią tai spalvą. Ir kokios spalvos aš norėčiau monitorio. Aš šiaip tai galvoju apie tokią spalvą. Ir aš galvoju dabar, jeigu aš priskirsiu tokią spalvą, ar jinai egzistuoja? Niekad nesu silver rašęs. Bam, egzistuoja.
Na, kaip matote, dabar taip, kai aš sakiau apie paddingą 5 pikseliai, tai paddingas 5 pikseliai būtent yra iš čia, iš čia, iš čia ir iš čia. Čia šiek tiek yra daugiau negu 5 pikseliai. Kodėl? Todėl, kad paprasčiausiai tai yra, na, mūsų rėmelio width yra 700, o mūsų pačio video yra kiek ten 500... 640, ar ne? Būtent todėl čia yra biškai daugiau negu viršus. O čia yra būtent tas paddingas 5 pikseliai. Na, galim galbūt 10 pasidaryti, bus realesnis monitorius, ar ne? Arba visus 15. Gal nebus labai daug. Na, per daug. Jo, gal biškai geriau atrodys dabar, kai toliau nukakės bus nuo viršaus. Nukakės. Nors... Ai, nežinau, tebūnė. Silveris backgroundo veikia. Gerai, toliau galime prisiskirti borderį, kad monitorius į monitorių būtų panašus, kokių 5 pikselių. Solid ir žinoma black. Dabar monitorius bus biški... Na, biški realiau atrodys, nes jau užsidės rėmas. Štai. Kažkiek panašiai monitorių, ar ne? Gerai, toliau, aišku, galime monitorių nedaryti labai tokį kampuotą, suapvalinti. Taigi, WebKit Box Radius ir kokius, na, suapvalinkim gerokai. 10 pikselių pabandykim. Ir, atsiprašau, ne box, o border radius. Iš kur man tas box, na, tiesiog pažiūrėjau šitą išvaizdą ir pagavau apie dėžę. Taip, toliau aš norėčiau galbūt kažkiek tais mygtuką biškį pažeminti, na, kad jis nebūtų taip prilipęs smarkiai prie pačio video. Tai, sakykime, reikia pasirašyti sekantį dalyką, tai ką mes turim sekantį. Mes sekantį turim video, bet video kaip ir jau suedytintas, šiandien nieko nebekeisim. Turim navigation, ne? Tai būtent navigationas, kitaip sakant, mygtukas, status baras, ar kaip aš ten jį pavadinau, to pažiūrėkim. Progress baras, prašau, kad, na, mygtukas, progress baras ir visa kita šiek tiek paeitų žemyn nuo mūsų pačio video. Na, kad tas mygtukas būtų šiek tiek žemiau, kad nesiliestų prie pat video, ne, kaip dabar, sakykim, čia yra labai labai mažas atstumas, aš noriu jį biškai padidinti. Taigi, tam mums reikalingas navigationas. Ir į navigationą įrašysim tiesiog marginą, kokius 6 pikselius iš viršaus ir iš apačios, ir 0 pikselių į kairę ir į dešinę. Ir tiksliau ne O pikselio, o 0 pikselio, ar ne? Na ir tokiu atveju mygtukas turėtų biškiai atsiplėšti nuo mūsų ekrano, kaip matote, atsirado šiek tiek vietos, ar ne? Galbūt apačioje netgi pamažinti galima būtų, bet tebūnė kaip yra, paliekime. Paliekame, ar ne? Na ir keliaujam toliau. Ir toliau, ką mes turim? Toliau mes turim divą su ID mygtukai. Na, tiksliau, tai vienas mygtukas bus, bet tebūnė mygtukai, ar ne? Ir sudarykim kažką, duokim kažkokią išvaizdą būtent tam dalykui. Ir ką aš noriu padaryti dabar, tai tiesiog tą mygtuką perkelti kairę. Kodėl? Na, o kur bus progress baras? Čia nais, nesąmonė. Mygtukas turi būti kairiai. Galima, aišku, ir dešiniai, bet ar matėt nors vieną playerį, kur dešiniai būtų play mygtukas. Taigi, mygtuką perkelsim į kairę ir paliksim vietos mūsų... Na, padarysim vietos mūsų progress bar. Taigi, ID mygtukai. Ir galima įsirašyti tiesiog kelis nustatymus. Pirmiausia, tai float left, kad mūsų mygtukas persikeltų į kairę pusę. Kaip matote, ir atsirado vietos mūsų progress barui. Toliau galim pasirašyti width. Width kokius 50 pikselių gal. Nebus gal mažai. Ir pasirašyti dar norėčiau jei kokius 25 pikselius.
Štai taip. Realiai vizualiai dabar nesimato, nes, na, aš borderio neuždėjau, bet mes visą tai pamatysim kitose pamokose. Taigi, štai taip atrodo dabar mūsų plėris, jis, na, jis panašesnis į kažkokį monitorių, ar ne, kuriame bus rodomas video. Ir galbūt labai toks pilkšvas, sakyčiau, juodai baltas, galima būtų pridėti spalvų, bet tebūnie būna toksai kol kas, na, tai prototipas mūsų, sakykime. Ir keliausim į kitą pamoką, o kitą pamokoje mes susikursim turbūt tą progress barą. Taigi, iki susitikimo.